Ateinantį savaitgalį mes kartu su visa Lietuvos bėgimo taurės, visa Atrask Lietuvą komanda nuoširdžiai linkime jums skanių ir tvirtų margučių. Prisikimškite iki soties, palsėkite, atsipūskite, švęskit šventas Velykas, bet iškart po to mes keliaujame tiesiai į ne vieną sporto renginį. Balandžio 24 dieną susirenkam išsitaškyti visų Velykų skaniųjų džiaugsmų į Kauno maratoną. Audriau, trumpai apie tai, kas ten mūsų laukia. Žinau, kad mūsų komanda ten tikrai pasitiks. Taip, iš tikrųjų, Kauno maratonas kaip visą laiką kelis metus nevyko dėl visiems žinomų priežasčių, tad šį kartą jie tikrai susirenka ir jie tikrai darys jį balandžio 24 dieną. Bus visos distancijos, 400 metrų vaikams, kilometras 200 mėgėjams, paskui šitą bus 5 km, 10 km, 21 km ir maratonas, jo didenybė. Tai iš tikrųjų tikrai didelė šventė, didelė graži šventė ir didelis bėgimas. Vienas iš pavasario šauklių, kuris tikrai bus didelis ir gražus bėgimas. Balandžio 30 dieną taip pat susitinkame bėgime Baltoji Vokė, Rūdininkai Baltoji Vokė, įdomus bėgimas, kas laukia ten? Iš tikrųjų, Baltoji Vokė, Rūdininkai Baltoji Vokė. Baltoji Vokė ten daro savo sporto šventę, jie tenai bėga krosą, jie tenai lenkia rankomis, kelia giras, žaidžia tinklinį. Nu, tikrai daug visokių rungčių atlieka ir iš tikrųjų yra 10 km bėgimas. Baltoji Vokė, Rūdininkai Baltoji Vokė. Iš tikrųjų, gražus renginys, visa bendruomenė suburantis ir iš tikrųjų prizai tenai būna vieni iš pačių didžiausių. Žodžiu, praeitų metų nugalėtojai laimėjo televizorius, laimėjo mikrobangų krosneles ir laimėjo dar kitokią visokią būtinę techniką, kuri tikrai reikalinga mūsų būčiai ir iš tikrųjų. Tai prizai vieni iš didžiausių ir geriausių. Tai iš tikrųjų bėgimas vertas jūsų apsilankymo. Ok, gegužės pirmą dieną, nežinau, ar bus galimybė laimėti mikrobangų krosnelę, ar tai skalbimo mašiną, bet susitinkame pirmajame Lietuvos triatlono taurės etape. Taip, pirmasis Lietuvos triatlono taurės etapas Alytui, baseino triatlonas, irgi kviečia tikrai Alytaus širdyje, ten centre praktiškai vykstantis renginys, baseinas ir sprinto distancija, open pro distancija, trifan distancija, tikrai lauks visų ir iš tikrųjų visus kviečiame ten dalyvauti ir iš tikrųjų visų lauksime pirmam triatlono starte. Mes norime priminti, kad jūs vis dar turite galimybę užsiregistruoti į visus Lietuvos triatlono taurės etapus ir jeigu jūs tai suspėsite padaryti iki pirmojo mūsų etapo Alytuje, jūsų laukia ir tam tikri bonusiukai, aš neklystu, Audriu, ar ne? Taip, iš tikrųjų, mūsų draugai ir partneriai Polar, visus, kas užsiregistruos, ištrauksime loterijos būdu jų tą patį geriausią laikrodį. Tai iš tikrųjų turėsite vieną iš geriausių laikrodžių sportininkams skirtą. Būtinai raginame registruotis ir labai nekantraujame pradėti LTT sezoną. Net bijoju, kad su daugeliu iš jūsų pasimatysime tikrai daugelį Lietuvos miestų, o galbūt ir visose Lietuvos triatlono taurės etapuose. Kitas svarbus dalykas, į kurį mes labai norime jūs pakviesti, tai yra gegužės 8 dieną startuosiantis galbūt didžiausias jūsų gyvenime bėgimas, kuriame kada nors esate arba dalyvavę arba dar tik sudalyvausite. Mat, gegužės 8 dieną išskirtinė data Red Bull Wings for Life pasaulinis bėgimas, bėgikai iš viso pasaulio, iš visų žemynų. Mėgėjai ir profesionalai bėgs tiek, kiek jiems leis nubėgti Red Bull Catcher Car, virtualus bėgimas šį kart. Tačiau jeigu mes čia Lietuvoje, šiemet aš net nebijoju, kad tai padarysime, surinksime bent 4000 dalyvių per visą Lietuvą, kitais metais Red Bull yra pažadėję šį renginį atgabenti čia pas mus į Lietuvą. Tai Audriau, dar šiek tiek apie detales, ar aš nieko nepraleidau, ką būtų svarbu paminėti? Ne, iš tikrųjų, tu nieko nepraleidai, iš tikrųjų labai didelis ir geras renginys, bėgsime už tuos, kurie dabar bėgti negali, visi pinigai, kurie bus surinkti starto mokestyje, jie nueis paramai ir tyrimams dėl stuburo traumo patyrusiems žmonėms. Tai iš tikrųjų tikrai geras renginys ir šį kartą prisidėsime mes. Ir visi, ką mes prisidėsime, išeis į paramą, niekur neis tikrai niekur kitur. O visos renginio išlaidas apsiimsime mes kaip bėgimo taurė ir mūsų partneris draugas Red Bull. Tai iš tikrųjų mes ten tikrai viską padarysime tikrai gražų dalyką.
gražus dalykas yra skirtas jums. Jūs bėgsite prisidėdami prie visų. Turėsime tokį semi virtualų bėgimą. Iš tikrųjų, startuosime Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje startuosime gyvai. Tačiau bėgsime virtualiai. Trasą pasirinksime patys. Trasą susidėliosime patys. Ir kada pasivys jūsų automobilis, tada jūs turėsite ir nubaigti. Jeigu nedaug dėvė išsikraus jūsų telefonas, nedaug dėvė ten pasidarys tas, mes lauksime jūsų laiškų su jūsų laikrodukais, nurodytais, kiek jūs nubėgote kilometrų, ką jūs padarėte ir kaip ten jums sekėsi. Iš tikrųjų, visi rezultatai jais į Lietuvos bėgimą turės įskaitą. Irgi skaičiuosis ne kaip nuo lyderio atsilikimas kažkoks, kaip kad būdavo skaičiuojama, bet tai skaičiuosis kaip praeitų metų mūsų virtualusis bėgimas. 30 taškų skirtas jums ir jie įeis į bendrą Lietuvos bėgimą turės įskaitą ir mes ten tikrai viską turėsime ir viską galėsime, žodžiu, tikrai naudingas, tikrai geras. Ir kaip Simas minėjo, jeigu surinksime 4000 dalyvių virtualiame bėgime, mes kitais metais atvesime juos į atveš tikrą gyvą bėgimą ir tikrai galėsime mėgautis tikrai įdomių renginių Lietuvoje, kurio dar gerai nėra buvo. Žodžiu, nepasimeskit informacijos gauso, jau dabar galite keliauti į Google Play arba App Store programėlių parduotuvę, įsigyti ten nemokamą Red Bull Wings for Life World Run programėlę, užsiregistruoti. Registracija šiek tiek kainuoja 10 eurų, bet kaip minėjo Audrius, visi pinigai yra aukojami labai gražiam tikslui. Galbūt kažkada šis bėgimas bus labai svariai prisidėjęs prie to, kad žmonės, kurie jau nebegali bėgti, nebegali atsistoti, galės vėl tai daryti, tad dėl tokio tikslo aš net nebijoju, kad tikrai galime susivienyti ir subėgti visi kartu, kur bebūtumėte. Pavyzdžiui, aš asmeniškai gegužės 8-ąją atsiųsiu tikrai linkėjimų iš Jeruzalės, įbėgęs ten kokius, kiek man pavyks tų kilometrų, bet tikrai sudalyvausiu. Tai linkiu tai padaryti ir jums. O mes keliaujame toliau ir žiūrime, kas dedasi dar Lietuvos sporto padangėje iš artėjančių renginių. O taip pat artėja dar vienas labai gražus ir išskirtinas bėgimas, šiek tiek pakeičiantis įprastą bėgimo discipliną. Tai yra, mes kviečiame jūs įbėgti Vilniuje į dangoraižį Europą. Taip, kaip sakant, kaip tu sakėjai, padangėje paremė dangų ir iš tikrųjų tikrai dangoraižis tai yra vienas iš didžiausių verslo centrų Baltijos šalyse, kurie vėl mums padės ir rengti, surengti ir mūsų pagrindinis draugas Haner, tai Haner verslo centras, tai žodžiu, visus kviečiame šitą bėgimą gegužės 14 dieną, visus mes ten jūs kviečiame, visų jūs laukiame ir tikimės tikrai greito ir gero bėgimo. Taip, gegužės 14 dieną pasimatome su visais sostinėje, o gegužės 15 dieną keliamės į saulėtą į Miami. Dar vienas Lietuvos bėgimo taurės etapas, išskirtinis bėgimas Marijampolėje, bėgsime nei daugiau, nei mažiau, stadione bėgsime 1 valandą. Taip, bus 2 distancijos, pusvalandis ir 1 valanda. Jaunimas ir sporto mokyklos bėgs pusvalandį, o visi Lietuvos bėgimo taurės dalyviai į savo įskaitą įsitrauks tik tai bėgimą, kuris yra skirtas valandai. Tai žodžiu, suksime ratus, skaičiuosime ratus ir ten irgi yra pagal taisyklės, kaip bus suskaičiuota ir kaip bus padaryta, taip jūs irgi turėsite gerą dalyką. Tai yra jubilienis bėgimas, tai yra naujos dovanos skirtos jums, tai jau sakė ir marškinėliai padaryti. Nu, tai esmė yra tokia, kad visi bėgimo organizatoriai tikrai ruošiasi ir labai laukia visų jūsų dalyvaujančių šitame bėgime. Taip, užbaigdami gegužės 15 dieną Miami'je, gegužės 22-ąją mes vėl sugrįžtame į tą pačią gražią ir mūsų mylimą sportišką Marijampolę. Ten bėgimas bėgam už Marijampolę, Audrių, trumpai ką reikia žinoti apie jį. Bėgimas už Marijampolę, tai yra tikrai vienas iš pusmaratonės, 10 kilometrų, 5 kilometrų, ten iš tikrųjų yra visos distancijos skirtos jums ir vaikų bėgimas bus. Tai iš tikrųjų miestas tikrai paruošia vieną iš gražiausių bėgimų Lietuvoje. Ir jie ten visą laiką surinkdavo vieną iš gausiausių būrį dalyvių šitame bėgime. Tai visus kviečiame, visų laukiame ir tikėkime, kad jūs viską turėsite tikrai vieną iš gražiausių ir geriausių bėgimų Lietuvoje.
Taip patys matot, kokia gausi renginiais yra gegužė, koks gausus iš ties net ir artėjant, jau įsibėgėjantis birželis yra, tad mes su Audrium ir visa mūsų komanda linkime jums gražių, malonių, šiltų šventų Velykų. Palisėkit, atsipūskit, o tada jau kimbame į sezoną, kimbame į bėgimus, kimbame į rimtus darbus. Kaip visuomet, čia Lietuvos bėgimo taurėje yra Atrask Lietuva. Komanda niekada nesakote, mes sakome iki kitų susitikimų. Prie starto linijos. Iki. Iki.